išbandymus atlaikė ir įrodė, kad ji buvo dokumentas ne tik įtvirtinęs, kad kiekvienam ši konstitucija būtų sava. Gerbkime ją, jauskime ją ir puoselėkime. Ačiū Jums už dėmesį. Vienintelė institucija, kurios mes visi bijome ir vykdome visus tos pareigas, kas tam parašyta. Noriu trumpai, labai džiaugiuosi matydama daug jaunų, kurie tais metais iš karto po nepriklausomybės kūrė valstybę, kurios pamatus rašė konstituciją. Buvo daug ginčų, nes politinės partijos ideologijos be jokios abejonės turėjo savo supratimą, kokia konstitucija turi būti. Bet sutarimas buvo rastas. Ir išties galime vėl didžiuotis ir džiaugtis, kad ši konstitucija praktiškai išliko iki šiol. O tai rodo valstybės stiprumą, tai rodo valstybės brandumą, tai rodo mūsų politikų brandumą. Nors kasdien ginčijamės, turime skirtingas nuomones ir mėginame kartais nelabai atsakingai elgtis, bet finale. Finale esame valstybė, kuri turi tvirtą, stabilią ir mūsų šalies gerovę užtikrinančią konstituciją. Pirmiausia, tai norėčiau visus pasveikinti su konstitucijos diena, nes man atrodo, čia esame žmonės, tie, kurie rašė konstituciją, tie, kurie priėmė šią konstituciją ir matom, kad ta konstitucija jau beveik 23 metai nėra taisoma, nėra keičiama ir puikiai atsimenu, kada vykdavo Seime diskusijos ir daug įvairiausių pasiūlymų iš Seimo narių, kad reikėtų vieną kitą straipsnį gal pataisyti, pakeisti, tai vis dėlto buvo aiškiai pasakyta teisininkų patyrusių politikų, kad konstitucija vos nėra tai šventas teisinis dokumentas, matau čia Slavičienę, kuris jau ir šypsosi ir iš jo dažnai skambėdavo tie žodžiai, kad reikia labai pamatuoti, pasiverti. Reikia įvertinti tų žmonių ir vieną indėlį, kurie šitą konstituciją rašė, svarstė, jie su ją labai stipriai dirbo ir atsakingai. Keisime įsigaliojus konstitucijos pataisą. Kitiems ir mano požiūris yra priimtinesnis, žymiai svarbiau pati konstitucijos dvasia. Statiškas ir suvaržytas konstitucinės doktrinos suvokimas ne visuomet atitinka nuolat besikeičiančius visuomeninius santykių poreikius. Tik dinamiškas požiūris padeda ilgiau gyventi nekeičiamai konstitucijai, nepaisant iškylančių vis naujų iššūkių.